Donelaičio likimas buvo toks, paskirtas į Tolminkiemį, jis rado savo pirmtako našlę. Ir tada jau buvo tokia tradicija, kad teko ją vesti. Bet ta našlė dar jį pergyveno. Tai taip, savo palikonių nepalikęs, jis pasirūpino ir savo žmoną. Jis pastatydino našlių namus. Statydino našlių namus Tolminkiemį. Lomeliai atkarpioj prie būsimojo geležinkelio, dar nėr Karalių kelio, o Godišiaus žvilgsnis nepasigvieš ant to plotelio varnalėšom žvilgančių. Tebus nors karšatis rami, tau žmona vargana Anna Regina. Tik mudu ir Lakštingalos kampelį šį meilingą žinom. Pasveikins jos tave jau be manęs 15 pavasarių. Lankyk mane kalnelį ir skriaudas man pasipasako, nes žodis pro laikus, pro molžemį prasimuša. Ir ant karalių kelio stojas kaip akibrokštas. Ateik, sakyk, palaiminta niauri dangaus ugnis tave sugraužusi, o Kristiano. Ir būki amžina su manimi per omnia domini anno. Sodinkit apie kapą ąžuolaičius, tai 4 rūsčius sargybinius. Aš, žemės dainius, Donelaitis, į ąžuolaičius noriu būti lydytas. Trumpai, bet skardžiai, suokė mano paukštė, aš Stalupėnų kantorius, kaip Bachas Leipcige, tik mano muzikai neduota bus išaušti, o žodžiui po 10 mečių suošt bus leista. Ir neieškokit dainiaus palikimo smėlį, kaip kad neieškot žaibo skaisčią giedrę naktį. Jau mano kaulus ąžuolai per metugis iškėlė, o prie giesmės artėkit, kaip liepsna prie dagčio. Bet kadangi čia buvo iš tikrųjų geležinkelis, tai karalių kelias, tai aš desertui vieną vaikišką eilėraštį, kurį parašiau vieną pirmųjų, kai man tėvelis, man studentai, tarybiniai papasakojo apie Molotovo Ribentropo paktą. Ir vadinasi jisai ant karalių kelio. Ant karalių kelio Lietuvos kalneliai, lyg Vilnis nuo Vilniaus minga pas marias. Daug carų karalių lėmė mūsų dalią, trypė mūsų žemę, kirto mūsų girias, skerdė mūsų jaučius, klubdė mūsų žirgus, ant sodybų svaidė ugninius gaidžius. Varė mūsų vyrus, arė mūsų vyrais. Plėšė iš burnos mums net gimtus žodžius. Po vikšrais kanopom mūsų Donelė noko. Bet dosninga žemė, bet derli dirva ant karalių kelio. Ginam savo dalę, čia lietuvių žemė, mūsų Lietuva. Šis mūsų poezijos pavasaris apgaubtas sparnuota fraze "Pavasarį žemė jau kelia kitoks". Jis turėtų būti sudėtinis, ne tik skirtas pavasariui, bet ir visiems kitiems metų laikams.
ir turėtų užsitęsti iki šventų kalėdų. O kadangi jau brandus pavasaris, tad jos sparnuotas šaukinys pavasaris žemė jau kelia, nereikia toli dairytis, išties šią akimirką įspūdingais margaspalviais savo keliančiais žalumynais ir mūsų motinėlė Pilaitės pakraščio žemė aukštai kaip kokia nuotaka iškėlęs laiko. Kokiais gamtos stebuklais mūsų žemė priedyta, suprasime pasiklausę iš mūsų šventėje dalyvaujančios dainuojamosios poezijos grupės Riedanti saulė. Sutikit? Sveiki visi. Pradėti norėtumėm su Linos Antanaitytės daina Meilės erdvė. Manau, šiai saulėtai proskinai su laimingais žmonėmis labai tiks. Šviesos rate banguoja meilės jūra, aš ją matau ir tavo akyse. Gėlių karoliai žaidžia saulės vaikas, upelis juoką nešasi delnuomas, man vėjas žalia medžių knygą skaito, aš Dievo mintį širdimi vejuos. Visatos raktą dovanoja meilė, šventa ugnim užsidega jausmai, ir toks pasaulis gimsta naujas, kokį širdim jį pamatai. Visatos raktą dovanoja meilė, šventa ugnim užsidega jausmai, ir toks pasaulis gimsta naujas, kokį širdim jį pamatai. Ir darėsi erdvė, kaip ryto žiedas, ir man ir tau jis skamba kaip daina. Gyvybės medį laimės paukščiai gieda, jos čiulbesio visa erdvė pilna. Visatos raktą dovanoja meilė, šventa ugnim užsidega jausmai, ir toks pasaulis gimsta naujas, kokį širdim jį pamatai. Į begalybę visos paslaptys keliauja, palikdamos ant kelio daug ženklų. Ir aš iš saulės laišką parašysiu, į žemės knygą saulėje esu. Visatos raktą dovanoja meilė, šventa ugnim užsidega jausmai, ir toks pasaulis
visatos raktą dovanoja meilė, šventa ugnį nusidega jausmai ir toks pasaulis gimsta naujas, kokį širdį jį pamatai, kokį širdį tu jį pamatai. O dabar noriu pasakyti, kad mūsų šventėje pirmą kartą dalyvauja mūsų mielas svečias Emilija Liegutė, prašom. Labų dienų, aš dzūkė, tai ir dzūkiškai šneku. Labai laiminga, kad prieš jūs stoviu. Žinau, kokie geri žmonės yra kūrėjai. Mano sūnus ir duktė, abudu menininkai, ir nesigirsiu, kokie geri žmonės. Dantimi insikandi Lietuvos ir niekur toliau nuo jos nei žingsnio. Viskas gerai, duonos turim, daugiau nieko nereikia. Kiekvienas savo menų darom. Aš rašau. Jau 44 knygas išleidau. 26 vaikam, 18 suaugusiem. 2 neseniai išėjo. Viena iš jų šita poezijos. Padovanosiu jūs pirmininkiai Janinai, pažįstamos jau nuo Pliaterytės minėjimo.